Taip, tai gerai, aš dviratuką čia įsidėsiu. Vieną. Ačiū. Mes ką tik. Kas ką? Nu čia greitas bairas. Na, irgi jau kad labai nepabėgiau, tai labai. Laurinas ką tik atsikėlė. Ką prancūzija? Trink. Aš tai nežinau, kurį tu žiūri. Labas. Labas, po vardu. Laurinas Ramplinas. Ačiū. Prašau. Atsiprašau. Pasiruošę vyrai. Pasiruošę už gult. Ir ką, 3-2, ūrį! Labadiena, labadiena visiems pakelų fanam. Pagaliau sveikinamės iš Velopyko. Galvoju, užteks tos muzikos, galvą atidaužė konkrečiai, tikrai. Tai laikas pašnekėti, gal šiek tiek vat ir papasakosiu visą savo lenktynių retrospektyvą. Tai vat startas. Kompiuteriukas buvo išsijungęs per apšilimą. Tai užsilaudinau mapą, viską per naują. Nu ką, ir į aerobarus. 80 km. Aš trasą įveikiau per 2-3-5. Kovaliovas pasiūlo sėst, bet mandagiai atsisakau. Ir pirmas posūkis turbūt toksai jau į miško segmentą. Tai daugiau mažiau čia kapojau vienas. Savo 300 W įjungęs ir ten 185 kokį BPM. Tai dar taip galima gyventi. Čia va toks įdomesnis žmogus su muzika važiavo. Geras, nustebau. Ir šokame į tokius melingesnius jau segmentukus ir pirmas aukas pamatysit, kaip užvėlė bičą priekį, va žiūrėkit. Yra. Tai vat, aš stengiausi taip vat kraštais šitas vietas, nei kiek to smėlio vat pievom kažkaip, bet tik ne tam smėlį raustis. Tai vat, vis dar vienas, čia kokie pirmi turbūt 5 km, čia stengiausi užvažiuoti ant krašto, bet nesigavo. Tai teko praplaukti per smėlį. Tai kol kas tik lenkiu ir Kovaliovas pralėkė. Bet čia va jau aš dasivijau taip ganėtinai lietai Mindaugą iš feikeikų. Ir pagalvojau, kad gal, nu, vis tiek long run žiūrint, apsimokiau dviese važiuoti, kad ir ten, sakykim, silpnesnis žmogus, bet, nu, vis tiek tas skaitinėjimas, jis gal bus gerai. Tai žodžiu. Sprendžiau aš pabūti su juo ir atsuko. Tai viskas ok. Va taip šitas lygumas su juo smagiai ir skridom kelis kilometrus. Keitėmės. Tikrai nuoširdžiai dirbom. Sąlygos, kaip matot, yra tobulos. Keliukai irgi įdomus. Challenging tokie. Trasa sužymėta, tai buvo, nežinau, tobulai, ten rodyklės, viskas, tikrai jokio pasimetimo nebuvo. Vahu antra versija irgi yra didžiulis step up nuo pirmos žemėlapių prasme, tai irgi labai, labai smagu. Nu ką, ir į asfaltą, čia link to kalniuko mažiuko, kur tiltas yra gan status. Ir feikeikų kapinės prasideda.
Ant asfalto. Tai vat, prakolą pasigavo ten, nežinau kas. Ir keista asfalto sekcija. Ir nuo šitos vietos Mindaugą palikau. Mat, per tokį tiltuką čia įdomiai. Ir žodžiu, vėjuosi toliau žmonės. Taktika ta pati, nesideginu per daug, laikausi savo rėmuose. Šiaip, nežinau, stengiuosi kokius 3-4 gal KMH važiuoti, nes man kažkaip 3-2 lyg buvo, atrodo, taip užsifiksavę, kad gerai jau yra visai laiko prasme. Tai vat, kažką tokio laikiau ten 3-9, nesimatė, kaip MC sakė. Nu, Buda, kaimynas. O aš ką, aerobaruose, kokias 2 valandas, manau, ir prasidėjau už 2,5. Ir čia vat sekantis keliauninkas mano, Paulius iš Antario. Irgi aš jį jau taip ilgai prisitraukinėjau sąlyginai, tai pagalvojau, kad dirbam. Tai vat, jisai nuoširdžiai atidirbinėjo, netgi taip sakyčiau smarkokai, bet aš jam paskui ir pasakiau. Tai vat, smagiai su juo keitėmės. Bet jau žiūriu kažkaip, paskui Paulius pradėjo linguot. Ir man atrodo, vat pasiteisino mano spėjimas, kad jisai per daug stengiasi. Ir čia jau už posūkio aš jau kažkaip jau... Nenumirksiu. Sakau jau, blemba, nenumirksiu, dar labai daug. Nu ir vat, asfalto pertraukėlė. Tai čia sutiksime 3. Mūsų tokį ilgesnio komandinio darbo dalyvį. Va, jis dar nežino blokados hekų, kaip reikia važinėti kelius. Tai Artūras Berots iš Voltas Cycling, naujas turbūt narys kažkoks dar. Tai irgi nuoširdžiai dirbo, nuoširdžiai supasi. Tai mes tokie vat savam lygi čia visi darbo ir... Tik nepušink, nereik, ką? Paulius toks vat palsėjo ir irgi iš karto traukti. Drausminam greitai ir lekiam. Tai čia nieko per daug įdomus nebuvo, tiesiog toksai tolygus važiavimas, keliai geri, niekas neišplauta, nelyja, nešlapia, tai tos tarkos irgi ne per daugiausia ten, bet paskui jinai atsirado. Nu ir va, ir jau medžiuose tamsu, aš jau graibau švieselę, va, veikia, viskas, galvoju, super gerai čia. Pasimažinu, nedeginsiu, bet jo, pradėjo jaustis jau ta tamsuma tokia šiek tiek, ypač vat miškingose vietovėse, tai lemputę įsijungiau. Feikeikų kapinės tęsiasi, irgi net nepastebėjau kas tenai, bet tvarkėsi dviratį. Čia išbandinėjau aerobarų limitus savo, bet laiku pakeičiu rankas. Nes jau jaučiau, kad traukia kažkaip link kairės ir... Ačiū Dievui. Nes čia tai vapšie užsijėmė. Ir man čia vat atrodo, taip dar pakankamai neblogai pavyko praeiti. O mano vat tiem komandžiokam, sakykime, šitų varžybų biškį sunkiau. Tai nežinau, Paulius gal jau biškį atsiliko dar. Nors gal ir ne dar. Bet jau, nu čia jau jiems sunkiau pasidarė. Artūras dar pasimėtė. Navigacijoje. Va, čia. Nors va, viskas tobulai įsižymėta. Ir kompiuterikas tikrai rodė toliau. Nu va, įdomi sekcija va buvo. Čia tarp žmogaus kiemą. Išsigandau, kad smėlis bus purus. Toksai kaip smėlio dėžė, bet iš tikrųjų tai kietas. Ir va, smagiai pralikau. Vėl į aerobarus. Bet ant tų plytų čia nebuvo per daug balonų. Žiūriu, bičias prasikirtas irgi jau dešiniai. Tai galvoju, nerizikuosiu. Pravažiuojam ramiai. Vat, asfalto paskutinės atkarpėlės tokios. Čia jau manau kažkur esam apie viduriuką. Vat, turbūt sudėtingiausia trasos dalis. Tai va per šitą tešlyną
Žinau, kad žmonės išsisiginėjo, tiesiog, kaip sakė, krose prabėginėjo. Nu, man atrodė, kad dar pravažiuojama visai. Tai bandžiau sėdėt. Čia va tik tai tas dilgėlės jau pamačiau, kad reiks eiti. Aš jį padegino koją, bet... Dėliukai ir adrenalinas išmuša viską. Nu, tai va, išsėmė gerai dvirką viską. Ir skrendu toliau jau vienas. Susitikau čia darbą bičiuką. Bet tokį jau matau visas plaikstosi. Ir žiūriu, kad ta švieselė kažkaip nedingsta iš galo. Tai jisai užsėdo. Pasikeisim? Ką? Pasikeisim? Dialogą. Na, nepatemsiu, bet galim bandyti. Bet numirsiu. Mes parengim. Nu va, gerasis samarietis. Bet vis tiek bičias išsiprašė, kad patemtų. Nu čia žiūriu kažkaip jau ne gerai, per lietai. Tai nusprendžiau vėl šaut vienas, nes ten ne dėla. Virinu. Šimėnas klausė, kaip sekasi kažką. Jis gal virinu. Ir va, jisai čia pasirodo jau su neblogu traukiniu. Atmynė iki manęs. Ir va tas pats voltas. Čia va dar stiprių poro vyrukų buvo. Ir aš čia įnėriau, dar ten ne visi. Šimėnas. Čia iš už posko į asfaltą. Reikioja, nu ten mūsų kokie 4-5 manau buvo. Važiuojam dešinę pusę. Bet Šimėnas, jo, dirigavo ir paskui dar raudonas išlindo vaikinukas, nežinau vardo. Tai jo, bet čia jau man toks buvo pirmas pančas, nes jie tai čia ėjo. Greitai, va, rinkomės žmonės toliau, va šitas raudonas irgi labai stipriai dirbo ir ilgai. Aš jau čia naudoju visus hekus įmanomus, kad tik tai išsilaikyt, nes nu mes jau čia jau kokiam 60 kilometre. Jau mane jau tikrai jau atjunginėjau, aš išsunktas, tai 300 vatų nebesilaiko. Ir girdisi klėgesiai, dar grupės kažkokios. Žiūriu Simonas, Šimėnas šovė, nu ir čia dar įsijungė, tada šeštą bėgį įjungė. Galvoju, reikia dar sėdėti. Nu čia jau golden ticket. Šiemet matai kokią mūsų komandą? O ir valiau, žiūrė, lekia čia. Tomas mūsų. Oho, galvoju, nu čia užsėdau. Bet kažkaip tuo pačiu ir suprantu, kad čia aš toks jau būsiu palaida bala. Nes, nu, nebelabai turėjau jau iš ko dadėti iš tikrųjų. Čia jie irgi keičiasi, sukasi. Aš bandau laikytis kartu, bet kelias irgi tikrai neauksinis. Gerai kratė čia vaitas ir tarkos tokie epizodai. Simonas irgi va prasisuko, žiūriu grįžta, man jau tą ratą laikyti irgi čia darosi nelabai malonu. Kompiuteriukas, matot, visas raudonas ledai, tai ten mano BPM'ai. Tai čia jau įsivaizduoja. Matas. Nu ir ką, aš Šimėnas išsisuko ir aš antras ratas. Uf, nu galvoju, ką reiks dar ir man prasuk. Tai šiaip ne taip, kažkaip aš čia ir dar išlindau, bet nu kelias toks baisus. Ir kad nėra net kur pasidėt, atrodo tiesiog, kaip tai purto. Tai žodžiu, pasimaskatavau čia kažką biškelį ir greit pasitraukiau. Nes įsivaizduoju, kai, o jezu, dar į tą pasitraukiu. Tai va, tai norėjau gal nesimaišyti vyram, per daug galvoju. Ir važiuoju, pabandysiu bent jau gale patapoti. Nes čia va, Šimėnas vėl įsikandęs. Tai dar iš vėl įkandės kažkas ten baronas. Dabar va, tik iš tikrųjų pamačiau. Nes paliaugo galvau, bet jis dar už manęs. Nesvarbu. Tai va, Simonas dirba laikosi. Trim. Ir paliaugo nepatenkintas. Karolė! Nežinau, gal jam sunku buvo, ar ką. Bet
Ko jis neuždarė tą tarpą, palieka čia, tai mane, aš jau sakau, važiuok, Renaldai, tikrai jau ką tu čia, man tai jau viskas jau, muša jau. Karoli, bus gerai jau yra. Jau, va čia da, kažkas buvo, jau, manęs buvo baigti, tai mane, bet tikrai jau, ačiū buvo. Tai čia jau yra kusai 77 kilometras, aš esu eis, va, kokius 10, turbūt paskutinį, tai va, pabandžiau pasilaikyti, bet čia sakau, ir tempas, ir tas kelio blogumas, ir pats galas jau išpurtė, jau iš manęs viskas, kas dar buvo. Bet Arnaldo irgi žiūrėjo kažkaip negeriausia diena. Tai va, su sekretorium savo pabuvom, bet jisai nuvažiavo paskui aš jau. O, užtenka. Čia dar vėl, kažkas paragino mane, bet aš jau tikrai galvoju, blemba, kai dar diskanas laukia, nu. Reikia dar pasilikti, bent jau 10% kažkokių jėgų, tai parlinguosiu, nes jau čia buvo porą kilometrų, tai kokių ir telikė. Tai vat, užėmiau 37 vietą, labai laimingas esu, iki sekančių kartelių, fakelai.